Power Hit Radio pristato Tylo zonos kino maratonas. Nepraleisk progos išgyventi baimę sėjantį Džono Krasinskio pasaulį ir pirmas pasaulyje išvysk Tylo zonos tęsinį. Kovo 17 dieną visuose Forum Cinemas kino teatruose išvysk iš karta bu kvapą gniaužiančius siaubo trilerius. Pirmiesiems perkantiems bilietus kasose ir internetu nealkoholinis Go Pale Ale dovanų. Daugiau informacijos buvaukine.lt.